God. Yes. Sveiki, atvykę į naują Can We Win It seriją. Taigi, tikiuosi jums patiko naujas intro. Galvoju visgi 101 serija, 100 serijų praeita. Reikia kažką naujo. Tai šiek tiek pakeičiau intro. Na ir šiandienos klipui parašiau porą laivų mūšio bilietų. Tai labai tikiuosi, kad bus sėkmingi, nes pastaruoju metu nieko labai gero nelaimiu. Ir kaip visada tikiuosi išlošt kuo daugiau. Tai bent jau atsilošt būtų pakankamai geras laimėjimas. Tai nežinau, ką čia dar gero naujo, tai tiesiog pradėsiu trinti bilietų ir žiūrėsiu, kas gausis. Pradėsiu pirmą nuo žalios spalvos, nors tai nieko neįtakoja tikriausiai. Ir pirmoji koordinatė C7. C7. Langelis tušės, einam toliau į I8. I8 langelis vėl tušės, tęsiam J7. J7. Turim dalį laivo. Toliau C6. C6 vėlgi tuščia, nieko neturim. J1. J1 irgi tuščia, nieko gero. H7. Labai daug septynetų. Vėl tuščia. Toliau E5. E5. Turim vėl dalį laivo. Labai gerai. E2. Žiūrim, kad turim ir turime nieko. F7. Ir vėl tuščia, nieko gero. I6. Kas čia gero? Ogi langelis vėl tuščias. Kaip nuspėjama. E9. Ar 9. Tuščia. Ir vėl. Opa. A1. A1. Mes čia turim vėl didelį tuščią. Kita koordinatė, antra eilė B2. B2 mes turim gabalą laivo. D2. Mes neturim nieko. E4 mes turime dar vieną laivo dalį, bet jisai gan brangus, tai vargiai čia mes ką ir gausim, bet žinai, jisai būna. J8. Turim labai brangus laivo gabalą. Na ir kas? G10. G10. Vo, kažkas geriau. C10. Ir vėl laivo gabalas. Na, ar turim kiek šansų kažką laimėti? G3. G3. Vėl didelis tūšės niekas. B6. B6 mes turime didelį nieką. C2. C2. Gabalas laivo. Nagi, duok man A2 ir bus žiauri gerai. E6. E6. Na ir kamgi tu man duodi šitą laivą, jeigu neduosi E3. Ir mes turim F10. F10 yra tas laivas, kuris mums išgelbėtų su E10. O mes turime J7. Oi, J5, pamelavau. Ir čia mes turim didelį nieką. Kaip dažniausiai nieką nelaimėjom. Na nieko, turim dar vieną bilietą, gal bus geriau. Taigi pradedam. Pirmą koordinatę mūsų dienos antram ir kol kas paskutintam bilietui. E6. E6 yra tušės langelis ir vėl H6. Vėl tuščia. G9. Tuščia. B5. Kas čia gero? Vėlgi nieko. Tuščia.
G7. Pasimečiau trumpam. Gerai, G7, turim laivo gabalą. E8. Čia turim irgi laivo gabalą. Puikiai, fregata tikriausiai. E3. Mes čia nieko neturim. Einam toliau. Toliau D4. Nusitrinkim. Turim labai didelį laivą. H1. Ogi nieko. A1. A1 slepia nieko. Niekas neslepia. H9. Vėlgi tuščia. Kažkaip čia neįdomiai. I9. Na ir kam iššaudote tuščią vietą, ką? Lempa šią darot. Antra eilė. I7. O, čia geriau, bet taigi čia tas lėktuvnešis, tai čia nieko gero. Vis tiek neduos. A4. A4 vėl tuščia. Kažkaip mes šiek tiek kreivai šaudom. F6. F6. Pro šalį ir pro šalį. Kas čia daros? B6. B6. Opa, laivo gabaliukas. G2. G2. Vėlgi nieko. Na, toliau B4. Vėl laivo gabalas, bet kas iš to? B7. O, neblogai, B8 būtų puiku ir mums duoda B3. Nu, kodėlgi taip? Duo B8. A5. Ką, čia trinam viską vietoj, neįdomu. E4. E4, didelio laivo gambalas, blablabla. E9. E9, o. Nu, ar bus E10? Dėja, E2. Nu jo, bent E1 būtų dar davę. Kaip neįdomi čia kažkaip čia gavosi. Taigi, dėja, triniau su litu. Pamenat tokius? Tai va, nutriniau du laivų mūšio bilietus. Nieko gero neradau. Baisiai šaudžiu pro šalį. Ir nieko nelaimėjau. Bet gal kitam klipe bus kažkas geriau. Turit gal pasiūlymų, kokių bilietų norėtumėt pamatyti kitam klipe. Tiek aišku, nesitikėkit labai daug. Aš ten neprisipirksiu. 10 vegosų ir panašiai. Bet proto ribose galima nusipirkti, ką tik pageidavot. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot. Ir lauksiu jūsų kitame video. If you like this video, then please press that little like button down below and don't forget to watch some more of my videos. Here are links to some of them. Here, somewhere on the screen. And most of all, don't forget to subscribe.